somehow I think that we lost game twice in regular regular time and in overtime, but we didn't give up and we won. That's only good thing. It's 1-0, but how we play after 9-0, we stopped playing. We didn't play pick and roll defense how we want. We didn't stop Miller 1-on-1. We didn't stop their offensive rebound. They have 12 rebounds more than us. And we must be smarter. They shoot 15 free throws more than us, so we must adapt better on that criterium. Treneris sako, kad mums pasisekė laimėti šitas rungtynes, tai yra vienintelis geras dalykas, buvom pralaimėjo du kart, tai ketvirtajame kėlinyje tik pratęsime, bet nenuleidome rankų ir laimėjome, po atkarpos 9-0 sustojame žaisti, nesutapėme Millerio viens prieš vieną, du prieš du gynyboje nesiginėme tai, kaip buvom susitarę, Juventus atkovojo daugiau kamuolių, palėmė, metė daugiau baudos metimų, antrose rungtynėse turime būti protingesni. Opponents lost Rokas Gustis during the third quarter. How did it change your game plan? I mean, Gustis played well until that moment, but after that, Miller take the ball. So maybe it's, you know, never know what would happen. But after Gustis go out, Miller take the ball and the responsibility, and he was the main guy, and we didn't stop him. Labai gerai, bet ten išėjus Milleris paėmė kamuolį, tai negali žinot, kaip dar geriau susiklosti. Milleris pagrindinis, tai jų žaidėjas ir mes šiandien jo niekaip negalėjome sustabdyti. Gabrielius Maldūnas, Kasparas Berzins faulo, Gediminas Oreikas 4 fouls, Džordžio Legič 4 fouls. What I say, like, we must watch the game and take something from that. But it's unacceptable that Relic make 4 fouls as a technical foul. This is unacceptable. Prasimas buvo apie užtūgių prašymą, kad treneris sako, turime pasižiūrėti video ir padaryti išvadas blogai. Tai, kad turėjo ir kokia atsmūtų prašymą, buvo techninė prašymą, tai yra nepateisinė. Panėjotis Kalidzakis had no points during 4 quarters and 8 points during overtime. Is it his leader? I understand. I understand what you, but you know, like Panos start. I mean, like we start well first 3 minutes. After that, somehow we stop playing defense. It looked like we start chasing points. Was easy. Like it's gonna be easy game, but it's playoff. It's playoff time. Nothing easy. Nobody will give us anything. And it's not about offense. Okay. We did a lot of mistake in defense, so Panos also, especially when he was in that situational help side. But at the end, okay, he on minus 5, he made those crucial 3-point shot. He gave us how to save life in that moment. Esmo buvo Klaidzakio žaidimą, per 4 kelius nepelnė taškų, pratėsime surinko visus likusius. Treneris sako, nuo rungtynių pradžios, kaip pradėjo, sustojame žaisti po geros atkarpos. Tiek Klaidzakis irgi darė klaidų gynyboje, mes dar pradėjome iškoti taškų po vieną, bet taip pratėsime jo 5 taškai iš eilės suteikė mums kvėpavimo ir leido išgelbėti rungtynę. Labas vakaras, visų pirma, aišku, pasakysiu tą, ką ir pasakiau komandai, tai buvo tik pirmos serijos rungtynės, mes žaidėm išvykoj, taip kad šiandieną mes nieko nei laimėjom, nei pralaimėjom, viskas keliasi į Uteną ir žaisim namie apie rungtynės, jeigu kalbėt, tai aišku, daugiau mažiau mes jas kontroliavom, mes buvom rungtynėse, vėl mane kas džiugina, kad net ir sunkiais momentais mes sugebėjom grįžti, nepradėjom panikuoti. Ir praradus, aš jau tiesiog pamečiau skaičių, kiek mes žaidėjų šiandieną praradom, tai man iš vis yra labai keista, aš, sakykim, nenoriu labai čia kažkaip nuskambėti, bet mes kuriam kažkokį produktą, lygą kuria kažkokį tai produktą ir žiūrovam, fanam, ir jeigu žaidėjas jisai po dėjimo, jisai parodo emocijas ir jisai už tai yra išvėjamas, taip tai buvo techninė pražanga, prieš tai jisai turėjo nesportinę. Aš nesuprantu. Vėlgi, pabrėžiu dar vieną dalyką, ką mes kalbam jau savam rate daugybę metų. Aš esu jaunas treneris, man yra pirmi play-offai tokiam lygi. Bet vien dėl to, kad mes nesam favoritai ir dar tie nefavoritai turi jauną trenerį. Ir tokiame lygyje išiminėti žaidėjus vidury rungtynių,
man tai buvo kosmosas ir aišku, žinau, čia bus baudos ir visa kita, bet paprasčiausiai tylėti negalim ir pasakysiu tik tais tiek, kad mes po 2 dienų savo arenoje būsim tik dar stipresni. Kalbant apie tą patį momentą, kai netekote Roko Guščio, kaip keitėsi tuo metu žaidimas, kokias naujovės įvedėte? Keitėsi, aišku, mes turėjom vėl peržiūrėti tam tikras rotacijas, stumti ir Gigai 5 poziciją ir Koreniukui teko tas krūvis, kokio aš, sakykim, neplanavau, bet sakau, tokioj situacijoje išimti žaidėją, tai yra kažkas virš visko, tai yra play-offų rungtynės ir sakau, aš paprasčiausiai neturiu paaiškinimų ir tikiuosi, kad teisėjai kažkokį tai paaiškinimą mum duos, bet taškas atimtas. Sakau, aš tikrai žinau, kad mano vyrai grįž dar stipresni ir mes po 48 valandų sužaisim dar geresnės rungtynės, negu tą darėm šiandien. Nepataikyti baudų metimai turbūt buvo viena iš kritinių priežasčių taip pat. Taip, vienu tašku, kai pralošė rungtynė, žinot, vėlgi techninės pražangos, kur varžovai meta pigius taškus, jie juos įmeta, mes prametėm 11 baudos metimų, tai aišku, apie ką mes kalbam, mes turėjom paimti ir užsidaryti šitas rungtynės. Kiek šiandien iš pozityvesnių dalykų žavėjo Patriko Millerio galbūt lyderystė? Nu, Patrikas, žinot, jisai kaip buvo rašomasis į šitą komandą, tokia mintis ir vizija buvo, kad jisai bus tokių rungtynių žaidėjas ir aš tikrai tikėjausi šiandien iš jo tokio veido ir jisai tą veidą parodė ir aš sakau, aš esu tikras, kad jisai tokį veidą rodys ir likusiuose serijos šitos rungtynėse. Gal kažkokios informacijos dėl Igno Vaitkaus turite, ar bent jau dėl Martino Gecevičiaus kokią situaciją pakomentuot galite? Tikrai dabar negaliu atsakyti, reikia kalbėti su kinezioterapeutais, bet panašu, kad nieko gero ten nesišvečia. O dėl Martino Gecevičiaus? Martinas irgi gyvenam dieną iš dienos ir laukiam gerų naujienų, bet kol kas nieko konkrečiai negaliu pasakyti.